Danielius Milašauskas, filologas poetas, haiku rašytojas. Na, o toliau reikėtų viską sakyti eks. Eks dėstytojas, 7 metai Klaipėdos universitetas. Visos kalbinės disciplinos, o iš tiesų, kai širdėjasi literatas, na, va, 7 metus gali padirbėti, o daugiau kažkaip tai jau kalbiniai dalykai nebe taip. Na, o toliau vertimai, ruošimas studijom, kalbų mokymas, na, kiti malonūs dalykai. Buvau netgi ne bibliofilas, o bibliomanas. Klaipėdos antikvariatuose šluodavau visas knygas, daug labai skaičiau. Papuolė į rankas knygelė, haiku ir tankų knygelė, japonų. Ir žiūriu, puiku, schema paprasta, rašyti gali daugą, klasikus pasižiūri, galvoju, nu, komitu, ne klasikas. Vėliau Vilniaus universitetas, amžinatilsį Marcelijaus Martinaičio kalvė, dėstytojas, jau žinot, atrodo skersai ir išilgai. Literatūra neblogai išstudijuota, tai čia Klaipėdos universitete. Vyr asistentas jau be 5 minučių docentas, bet ačiū dėjau. Išėjau, nes norint užsiimti menais, literatūra, rašyti, gal pasakysiu ereziją, bet dėstymas tai truputėlį trukdo, ypatingai jeigu esi kalbinių disciplinų dėstytojas. Yra čia Klaipėdos toks kultūrinis leidinys Baltija, tai 2007 metai, knygelė Smėlio raktai 2009 metai, 2012 metai tai būtų trieilių knyga, ten šiek tiek yra užmaskuotų haiku, kad pasieškotų, sugalvojau tokį kaip ir naują žanrą, kuonus, tai yra tam tikri pakartojimai, prieš įeinantimi į meditaciją. Dabar turiu pasiruošęs jau medžiagos 2 knygom trieilių, aš jos taip neskubu vadinti, kad tai yra haiku knyga, netgi senrių knyga, tiesiog trieiliai. O pasirašo tai, kas pasirašo. Kryčio muzika. Lašas nukritęs žemę kvepiančion žolėn, nuskamba tylė stiklinių karoliukų liūdna vandens simfonija. Atsivežiau savo 1ąją knygą, už kurią, kaip pasakyti, negėda. Tai būtų Smėlio raktai. Iliustracijos Gvido Latako. Tai šita knyga yra iš 2 dalių. Pirmoji pusė tai yra, pirmasis raktas yra miniatiūros vakarietiškos, o antroji dalis daugiau rytietiškos, ten yra ir haiku, ir tankų. Tai tokia būtų pirmoji knygelė. O antroji knygelė tai Žemaičių kūrybos almanachas Už kalno kalnas. Čia jau yra vakarietiškoji ir aš šiandieną kūrybinėse dirbtuvėse įrodysiu turbūt akivaizdžiai, kad pradėjus rašyti miniatiūras, galima paskui įsivažiuoti, taip sakykime, ir rašyti labai ilgus eilėraščius. Be pavadinimo. Apsilaupęs bufetas, drebančiom taurių kojom, šoko fokstrotą, su senaja frau, vilnonėm kojinėm, kučiant pajudavusiam garvežio išklerusių trombonų, su išpjauta, raudona žvaigžde ir lediniais prakaito lašais ant kaktos. Sveikam prisijungus prie Misija knygnešys projekto, atvykus į Dovilus, mažosios Lietuvos miestelį pasienio. Tokios nedidelės dovanėlės, gal vėliau dar ką nors iš kuprinės ištrauksiu, padovanuosiu. Tai būtų 1ąją knygelę mano Smėlio raktai su Gvido Latako iliustracijomis. Už kalno kalnas, Žemaičių kūrybos almanachas. Malonaus pasiskaitymo. Ačiū labai už dovaną. Ta misija stengsiu pateisinti, bet trauksiu dar iš kuprinės. Tikiuosi yra savo skaitytojai. Ačiū. Labai malonu jūs sutikti Doviluose. Mūsų visų labai mylimam ir jaukiam miesteliui, kuris Dovilais vadinasi tik tai 100 metų. Pirmosios žinios apie šį miestelį, apie Dovilus,
siekia 1500 metus ir šita vietovė vadinasi Lauksupis. Tuo laiku buvo tik 4 sodybos šito vietovė ir Lauksupį įvardino kaip kiemas prie upės, kaimas prie upės ir tas pavadinimas, o kiemą tuo metu vadindavo Laukų, mano Lauks, išėjau į lauką, tai ir va, Lauks prie upės, įvadinas Lauksupis. Vėliau, kada čia, žinot, kad šita teritorija priklausė Prūsijai, buvo daug ir germaniškos kilmės gyventojų, ir vokiečiai suvokietino turbūt tą pavadinimą ir pradėjo vadinti Lašupiu, kai kažkurio laikotarpiu buvo Lašupis. Ir tik tais jau 1870-aisiais jau šita vietovė jau tikrai vadinama Dovilais. Va, ir gyvenvietės klestėjimas miestelio, žinoma, prasidėjo tik prieš tą 150 metų kažkur. Tai prieš tai buvo nedidelis miestelis, šalia pasienio ruožas, kur buvo Žemaitija, o čia buvo Prūsija. Jie vadino ir Prūsijas Lietuva, ir Lietuvos provincija visai, kadangi čia tikrai gyventojų nebuvo daug. Nuo 1871 metų kažkur, taip, Vokietija labai suklestėjo, tai ir šitam krašte atsirado labai klestinčių ir turtingesnių žmonių. Taigi, vat, ir mes esam miestelio beveik centre, aplink kurį buvo įsidėsę 3 dvarai. Taigi vienas iš seniausių buvo Malūno dvaras, kuris važiuojant link Minijos yra, tai šito dvaro pradžia dar senesnė, gal jau 1770 metais kažkur jau pirmieji dvarininkai ten įsteigė Malūną, po to Karčiamą, atsirado ir Kalvė po to. Tai va, ir šitas jau pirma dvaro užuomazgė, po to jau jis klestėjo, ir nors šeimininkai vis keitės ir keitės, labai buvo nepastovus. Matyt, kad vis dėlto tas verslas nebuvo lengvas, ūkininkauti sunku, tos ir technikos tada dar nebuvo. Po to kūrėsi vakarinis dvaras, va čia pas mus į tą pusę, tai tenais. Taip pat tik tais jau 1900-aisiais kažkur atsirado, tai tuo laiku labai modernėjo tas žemės tokio apdirbimo ir visokios kultūros ir gyvulininkystė, o labai svarbu buvo, kadangi lietuviai tiekė arklius Vokietijos kariuomenei, tai va čia atsirado žirgų augintojai, kurie augindavo žirgus ir juos tiekdavo Vokietijos imperijai. 1906 metais atsirado siauro geležinkelio vėžiai iki Dovilų, tada dar labiau atsigavo Dovilai, kadangi žmonės jau galėdavo nuvažiuoti iki Klaipėdos, iki Karaliaučiaus. Siauruku, taip. Jau 1862 metais buvo pastatyta Doviluose va šita gražioji mūsų bažnyčia, kurią mes didžiuojamės, ir čia jau yra mūsų pasididžiavimas. Bažnyčios lėšos buvo renkamas iš aplinkinių gyventojų. Akmenys, sako, surinkti iš visų Dovilų čia aplinkinių vietovių, kadangi čia buvo ir akmens skaldykla netoli, ir žmonės padėjo patį savo darbų, savo lėšom. Tos bažnyčios architektų buvo vienas ryškiausių Prūsijos architektų, Štuleris. Surasti tie brėžiniai, tie visi yra mūsų bažnyčiai patalpinti, galim pasižiūrėti. Ta bažnyčia yra atvira, čia yra kultūros mūsų toksai ir kaip ir centras, ir daug visokių renginių, ir koncertai, ir susitikimai, ir pamaldos, ir katalikiškos pamaldos, ir literoniškas, va, sutarė abi. Dalina koncesijas, taip labai gražiai, jo. Šviestuvai kokie įdomus, taip, o šviestuvai, jo, labai tokie originalūs. Čia yra Helmutas Lotužis, gavęs ir metų šviestuolio nominaciją. Šičioniškis, vietinis, čia gimęs, užaugęs, proseneliai, ir proproseneliai turbūt, bet aš manau, kad pats Helmutas papasakos apie save daugiau. Prieš akis senosios knygos, mažosios Lietuvos knygos, tai yra šeimos arba artimųjų. Brangas jos man. Čia yra būdingesnės tokios knygos, kurios buvo naudojamos. Be abejo, tai yra Biblija. Ji yra išleista 1910 metais. Jau skaičiuoja 200 metų. Kitos knygos, čia abejos, ne, yra mišių knygos. Mišiolos, ar ne? Taip. Visus brangius, bet šita brangiausiai yra. O kodėl? Tai yra mano prosenelė. Knyga. Ji yra gimusi čia netoli Dovilų, Šniaukštų kaime, paskui ištekėjo į didžiąją Lietuvą per sieną. Nutekėjo. Ir žodžiu, knyga išleista 1900 metais, dar juk didžioji Lietuvos spaudos draudimas. Tai ji nelegaliu būdu yra iškeliavusi tenais, paskui kai promočiutė
sunegalavo jau, jį grįžo vėl atgal į tą tuometinį Klaipėdos kraštą. Ir čia jinai ir savo amžių. Tai čia knygnešiai prisidėjo, ar ne, jo, kažkas čia tai pernešė. Pati įsinešė. Pati įsinešė. Reiškia, ji knygnešiai? Nu, galima taip sakyti. Taip. Kita knyga, taip pat mišių knyga, yra išleista 1914 metais. Tai yra, kaip Domas Kaunas, kad sako, puošniausia Rytų Prūsijos knyga. Ir spalvoti paveiksliukai yra. Taip, iliustracijos. Viskas yra, žodžiu. Va. Kapitalinė knyga. Na, šita knyga, tai yra jau, galima sakyti, lydėjo nuo gimimo žmogaus iki pat mirties. Ir, galima sakyti, net ir po mirties dėdavo į karstą, jeigu taip, žmogui priklausė, tai ir čia yra man skirta knyga, kai ateis laikas. Kita knyga būtų vadinamos rankų knygos, išleista 1871. Čia yra maldos, maldynas, švisų knyga turi apie 500 puslapių net. Ir žodžiu, maldos, pribuvėjos maldos, ir tėvų, ir tėvo malda dar prieš gimstant vaikui, ir žodžiu, ir mirusio, ir išlydint žmogų, nesakym, ir parėjus dar nuo kapinių yra malda. Pratarmė yra eiliuota. Ir beveik 13 puslapio. Tai reiškia autoris, ne, Jurgis Meškatis. Aha. 1871 metai. Tokios būdingesnės knygos, kaip minėjau, ne kitos, yra kelios išvežtos į Vokietiją restauracijai. Tai va tiek būtų apie tikrai šitas knygas. Šauni brangėjim kolekcija, matau. Praktiškai visos knygelės, išskyrus paskutinėje, yra virš 100 metų. Įspūdžiai iš tikrųjų labai įdomus. Bažnyčia šilta, atverta pasauliu ir pasauliečiams. Iš aplinkinių laukų surinkti akmenys ir taip įdomiai lygiai suleisti, na, netoli piramidžių, reiškia, prie Cizikos taip nuskaldyta. Esame Dovilų etnokultūros centre. Čia kolektyvas jau kitais metais švenčiantis 35 metų sukaktį susirinkę ir iš Žemaitijos. Turim vieną ir šio krašto žmogų. Helmutą, kurį jau jūs, manau, fiksavot ir susipažinot. Šiandien mes parodysim kalendorinės šventės mažą gabaliuką apie dagą, kas reiškia pjūtis, branda, sudagotas derlius. Juk jis sakoma, kad rudo visus kuonas padaro, baguotas, apie pats rudau. Jaununyka daugelis senųjų kaimo papročių ir tikėjimų, bet mes dar neprarondam ryšį su žemė. Dar tebe jau tam anosal savim. Čia dar tebe gyv žodėlis, daga, katras reiškia derlių, brondą, pjūtį. Klaipėdiškė sakydavo, kokį vagą, tokį daga. Bet ten vakars, ors pasidaro laidus, kažkur suskomb muzika, pasigirst daina. Kaptumėt tada būn ramia undūšis, kaptumėt pasidaro lengva. Pjovėjėlė, parneš vainikėlį, vainiką rojų, vainikėlį rojų. Parėjus svetys, vardu Rugys, iškentys visas negandas, įžyvo šalčius, į rudens darganas, į vasaras karščius. Vo kada tuos geltonas varpas priduoka, į nusvirą link žemėn, taukart, į mergelės, į bernelę, kirtom tus rugelius ir į pėdus rišom. O ton rugių vainiką mes pakabinsam klietį, kad ant pelės nesugraužtų, ir kad ons kitas metas grįžtų į mūsų šventą žemėlį. Dieve, tau dėkavojam už tas dovanas,
katrą sudagojom iš lauko. Tu dėvė mums sveikatą, ledą surinkti, iškulti ir savo ant naudos vartoti. Na, o šiš ir naujos dagos duona. Dievi laimink ir skalcink mūsų kasdieninę duoną. Esame Dovilų miestelio, na, turbūt galiu sakyti širdyje, nes tai pati didžiausia teritorija, kuri yra ir planuojama ateityje pritaikyti visuomenės poreikiam. Dovilų seniūnija tikrai užima gan nemažą teritorijos dalį, gyvena apie 7000 gyventojų, yra 19 sodų bendrijų. Tai reikia džiaugtis, kad gyventojai kiekvienais metais daugėja ir kai aš visada juokauju, kad pas mus vyrų daugiau negu kad moterų, netgi 200. Kodėl mes čia esame? Čia yra tokia teritorija. Jeigu senais laikais čia buvo žmonės arė, laukus, sėjo. Na, bet pamanėme, kad šitą teritoriją reikia išnaudoti visuomenės poreikiam. Atėjo viena bendruomenės pirmininkė, kuri buvo išrinkta, Šarūnė Petruškevičienė, kuri pritarė tai mano idėjai. Ir vis dėlto pavyko pirmiausiai pagal projektus, parengti vaikų žaidimo aikštelę, va matosi ten, treniruoklių aikštelę, futbolo aikštę, krepšinio aikštelę. Aišku, mūsų 100-metis Lietuvos gertėjo, pasodinome 100 žolų ir kad 100-metį į amžinti, reikėjo vis dėlto sugalvoti ir kaip į amžinti. Iš mūsų seniūnijos teritorijos, iš karjerų, hidrostatybos dėka atsirado ši čia. Akmuo, virš 35 tonų svėrė, padarėme lentą, įamžinome, kad čia yra Lietuvos 100-mečio žolynas. Įdomiai jis atrodo kaip stela, va, tokia, vis dėlto, aišku, stela taip turėtų gal eit, bet ir čia tokia irgi. Planuose, aišku, čia šitą teritoriją paversti galbūt parkus su takais, kad būtų tokia didesnė trauka. Už pušinėlio va yra karjerai, kur pritaikyti paplūdimiai žmonėm vasarai polsiauti. Tas plotas priklauso jau bendruomeniai žmonėm, kurie gali ateiti, pabūti su vaikais. Na, vieta puiki, vieta jauki, svarbu, kad čia žmonės eitų, nesipiktų, prižiūrėtų viską, pjautų žolę, kvieskite. Čia meškeris dedasi. Yamaha variklis. Žvejybo nuostabus susimimas. Visa šeima, iš tikrųjų, nuo vyriausio tėčio iki krikšto dukrų. Visi iki vieno yra žvejai ir tikrai užkietė įvaldė ne vieną žvejybos būdą. Taip. Tokius modelius gamina. Kiekvienas yra viskas skirtingas, kiekvienas yra testuojamas. Netaisyklingas žodis yra wobleriai. Čia pasaulinis. Ir pasaulinis, jo, tarptautinis. Rankų darbas. Jo, čia medinė. Darbas. Čia ne tik žuvis, čia turbūt ir aš apsigaučiau, jeigu taip manatėčiau. Ir ant šitų, vat, būtent masalų, vyrai tapo 3 kartus. Visi trys vyrai mūsų namuose yra. Aš ant šitos tapau. Pasaulio čempionai, spinigavimo iš valčių čempionai. Tai aš mačiau, kaip Norvegijoje vyksta, tai ten jie visi viską paleidžia. Taip, pas mus irgi griežtai. Į valtį galima tik tai 20 žuvų ir jos turi būti būtinai gyvos. Savo pasiekimą Lietuvai tokio rango dar nėra. Tai tik Hemingvėjaus laurus jums reikia nuskinti, tą pagauti merliną, ar ne? Tie žvejybų stiliai skiriasi vis tiek kaip bebūtų. Tai lietuviai pagal reitingus, bent iki paskutinių varžybų buvo pirmi pasaulyje. Trejetukė, tai jau aš nežinau, geras dešimtmetis stovi lietuviai, būtent turėtų meni, kad kovojame su Japonija, su Pietų Afrika, su tikrai labai rimtomis komandomis. Tai
labai iš tikrųjų kuklus mano rašymo kampelis, va, galiu parodyti, užėjikite, reikia čia pritūkti. Čia, man atrodo, Juozas Miltinis sakė, kad reiktų įlysti į dėžę, norint taip normaliai susikaupti. Tai va, čia irgi ateini. Ne, iš tikrųjų taip yra. Užsidedi ausines, įsijungi muziką ir viskas. O štai čia? Gyvos knygos, ar ne? Štai čia va gyvos knygos. Gyvos knygos. Pati paišiu, žinoma, prašom. Taipogi pati paišiau skirtukus savo knygom. Nu, tai va. Kuri pirmoji knyga? Pati pirmoji septynetas, jai šiais metais sukako 5 metai. Tai čia pirmoji knyga, taip sako, kaip sako rimtai, kaip drėkstelėjau. Taip. Čia gavau iš skaitytojos dovanų, po šios knygos perskaitė ir atsiuntė dovanų. Tai kažkaip buvo, kaip simboliška buvo įdėti ją. Sulaukiu tikrai daug atsiliepimų ir žinučių. Iš kur siužetai? Iš galvos. Iš galvos, ar ne? Iš tikrųjų, ganėtinai sunkus ir dažnas klausimas, kaip sugalvoji tą visą siužetą, tai negaliu niekada atsakyti, todėl kad atsisėdu rašyti, užsidedu ausines. Ir žodžiai lėjasi, kaip upelis. Kartais netgi pati šokiruota būnu tom, ką parašau. Vakarai ilgėja, laikas, mano diena ilgėja. Aš atsisėdu ir galiu ir ketvirtą, ir penktą rytą naitinau. Gal keista, gal ne, bet aš parašau per žiemą knygą. Ir tu gyveni, ryte keliesi, atsiguli mintys, visą laiką esi knygoje. Pavydėtinas produktyvumas. Tai netestiniai dalykai? Ne? Dvi yra 7 antroji dalis ir 4 dalis taipogi dabar, va, kur yra atiduota į lėgdiklą, taipogi yra tesinė. 7. Barakuda netestinė? Ne. Ne, labai prašė merginos tesinio, bet sakiau, kartais istorijos. 7, ar ne? Taip. Tai pačiai lengvai rašosi. Galvoje jau yra? Visgi. Ta lėgdikloje, ta galvoje? Iš tiesų, tai aš matau knygą. Aš atsisėdu, aš matau tarsi paveikselėlį ir kartais pirštai net nespėja taip greitai įbėgioti, kaip galvoju, tai vaizdai bėgioja. Aš net nemoku paaiškinti savęs realizaciją. Aš asmeniškai esu tokia, kad aš kai tai darau, aš netikiu, kad tai kažkom tai virs. O kai pavirsta, tai kažkoks tai netgi vidinis šokas gaunasi tiesiog. Tai yra kažkas naujo arba 47A, knyga, kuri visiškai netrukus sulauks tęsinio kažkas prarasto arba 5 aveniu, tai yra apie Pelenės ir princo istorija. Ar nuvažiuoji savo aprašytas vietas, ar reikia prieš nuvažiuoti, ar po post factum? Taip, iš tikrųjų susiklostė man, kad aš nuvažiuoju po. Pavaikščioti tais takais, kur rašyta į širdis drebia. Akis pilnas ašarų, tai kažkas tai tokio. Nevaikščiok, nebrazdėk, neskambink indų, o sėsk kažkur tai ir kažką veik. Žmogus prisėdo ir va, 5 knygos gatavos, 6 galvoje. Kągi, Donatą, lauksime. Tų knygų. Būkit pasveikinti, atėję į majorų sodybą. Nu va, pasitinka, ne, vilkas. Tai va, šitas riteris irgi moka pažvengti. Ten toliau matot patranką, 1812 metų ratai tie yra, o pati patranka yra išlieta Vytautui. Čia padarė tą Gedimino vilką staugiantį ir čia būdavo labai daug vestuvių, ateidavo vien tik tai pasipaveiksluoti. Ir viena piršlienė buvo lietus, palindo po to vilku. Ir vyras jį paleido, vilkas pradėjo kaukti, vargšė krūvinom kojom per tuos akmenis nusirito. Aš taip galvoju, kad jisai tikrai nepradėtų čia lakstyti dabar. Nu, negali žinoti. Negali žinoti, kas jiems šiausiai galvoju. Dalykų visokių taip, būna. Visa siena iš Dolomito šita sienelė yra. Ir čia irgi jo darbas. Ir tie vartai, ir tos skulptūrėlės visos. Ir vėl išventas jis... Jurgis, ar ne? Vėl tokia dar kažkas padeda jam čia. Einam pasižiūrėti, kaip ragana išskrenda. Pačioj pradžiai ta ragana kalbėjo. Dabar tik tai nebekalba, jinai išeina. Kokia, kai kalbėjo, buvo kompaktiška šluotelė. Jo. Tai va, ta raganėlė taip ir tebeskraido dar. Čia buvo vežimas dar. Bet jau nevedžiai lipa, sulaužė labai tuos ratus ir viskas. Čia va yra velnės. Jo. Ilgina dieną. Vala. Čia vaikai ateina, ekskursijos kai būna, ir paprašo velnie malk. Ir pradeda malti tada, kad puola visi atgal nuo to velnio. Adomas ir Jeva. Jo, čia besimaudantiems. Besimaudantiems. Pirtyje. Čia pirmoji pirtelė pastatyta. Ir
labai didelis populiarumas buvo, kad čia viešpatė nespėdavai tiesiog priiminėti. Paskutinis jo darbas, jau sirgdamas, kentėdamas, jau vargdamas, užbaigė va šitą. Jo, tą angelą labai norėjo jį padaryti, pabaigti. Irgi laivų statyklą davė metalo. Ir čia yra metalinis tas angelas. Stengiasi žmogus, tikrai dirbo, daug dirbo, be poilsio. Ir pabaigė šiaip taip. Majero sodyba netoli Dovilų. Tai skulptorius metalo ir medžio. Vienas iš pirmųjų skulptorių monumentalistų. Kiek reikia įdėti darbo, čia yra 5 hektarai, kad visa tai atrodytų maždaug taip. Čia tas žemaitiškai sumyslėjimas, viskas sugalvojimas. Labai gražus pavyzdys majero sriubos valgymas. Per daug atima laiko šaukšto kilnojimas. Reikia eiti ir dirbti, padaryti. Ir inžinerijas, ir skulptūras. Nu va. Čia tokia poezija, gamtos poezija. Smegenys negalvoji. Čia galiu sustoti ir pasakyti, pirmasis sakinys. Jas atneša vėjas nuo Baltijos jūros. Čia klaidų jame yra milijonas. Mėginsiu išmokyti rašyti haiku. Na, kam nepavyks, tada senrių. Tai tas pats haiku, tik turintis tokį humoristinį atspalvį. Vis tiek kažkas tai pasirašo. Tai haiku yra atsiradęs 14 amžiuje Japonijoje, 16 amžiuje jau įsitvirtinęs. Šitą žanrą sudaro skiemenis. Nes raštas japonų yra skiemeninis. Pirmoje eilutėje yra 5 skiemenis, o tai yra, sakykime, 3 žodžiai. Jeigu vienas žodis turi vieną skiemenį, kitas žodis turi 2 skiemenius ir dar kitas žodis taip pat turi 2 skiemenis. Antroji eilutė yra 7 skiemenis. Trečioji eilutė vėlgi 5 skiemenis. Matote, koks trumpas tekstas? Jeigu haiku sudarytų tik tai formą, tai būtų, aišku, pusė bėdos, bet ten dar yra ir šiokius tokius turinys. Labai svarbus dalykas yra haiku momentas. Pirmiausiai galite mėginti rašyti tai, ką matote. Ne čia žinoma. Haiku tai yra gamta. Kimpame ir rašom. Vakarų pasaulyje, vakarų Europa ieško labai daug paradoksų. Japonai ne tiek. Na, mes vis tiek norim kažką va tokio paradoksalaus paimti ir pasakyti. Svarbiausiai pasirašyti pirmąjį žodį. Jeigu pirmą žodį parašėt, toliau jau junkite. Dar pasiskaičiuokit, ar reikia 3-skiemenį žodį, ar 2-skiemenis. Haiku yra skaitomas 2 kartus. Ne todėl, kad čia kažkoks yra pasimaivimas ar pabrėžimas, todėl, kad yra labai trumpas tekstas. Ir būna, kad iš pirmo karto jo neįmanoma suvokti. Šiaudai vandenį, linguoja galvos kūdrui, vėjo blaškomos. 5-7-5. Tikrai yra haiku. Senas trobesys, girgždančių lentų tyloj, ruduo užklumpa. Suskilo dangus ir ugninė vipsena papuoš laukimą. Suskilo dangus ir ugninė vipsena papuoš laukimą. Neblogas. Jis yra greičiau pamatytas daiktas haiku, negu kad sudėta tropo. Bet kaip trieilis yra labai geras. Krenta jau lapai, lietus krenta iš dangaus, liūdžiu aš namos. Nu, čia jau klasika. Sukos lapai ir sukosi lapeliai ir kągi veikti. Puikus, netgi su žodeliu veikti, irgi puikus. Kaimynas sako, gaspadinė jau prastai, obolius renku. Paklausykite, čia geras haiku. Obolys skrito, cinamonas birėjo, pyragą kepiau. Senriu. Aš einu gatve, nieko nematau aplink, tik tai save. Vienas. Saulė vakaro, dainos skamba sodžiuose, prisimenu. Einu namoliu, padangom žvaigždelį, tyliai kalbinu. Haiku iš pirmo žvilgsnio atrodo toks labai lengvas yra žanras, bet jis yra apgaulingai lengvas. Iš šito viso derliaus tikrai turime 10 tvirtų haiku. Galbūt reikėtų kažką truputuką pakreipti atakos kampą, bet jie yra jau susidėlioję. Dirbtuvės, tai labai gerai, kad jos atidaro jums
tuos vartus į kūrybiškumą, į savęs pažinimą ir į drąsą. Tai Danieliui dėkodam už tą drąsos suteikimą, mažą knygėlį, žemaitišką, dūnininkų gera, karmį. Gera, gera. Aš surukau jam žemaitišką beiškę, ne beiškinas. Mane sugadino, kaip ten iš Bulgakovo sakė, filologija. Trobalio ant laukų da jums pagelbės, jeigu tik paslinksat paskaityti. Suprantu. Mislyju, kad tai yra šuntieji daugiau rašo negu skaita. Dėkui šitiem namam, taip galiu pasakyti.